Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Ir mes pradedam savo eilinį epizodą, temas matote. Ir dar kart norim paraginti jūs, jeigu jūs matote ištrauką laidos nepilną, tai dieve mano, sumokėti ten 5 ar 3 per mėnesį Patreone dolerius. Jėzus, man čia cigarečių pakelis. Ir matysit visą. Mes dėkingi savo ruoštų tiems, kurie mus jau remia, mes jūs mylim, mes jums dirbam. Šiandien mes pradedam nuo aktualių. Taip, nuo aktualijos. VSD ir antro operatyvinio tarnybų departamento taip, tyrimas taip. Parodė, kad nėra nei vieno promaskaitiško kandidato. Ja, žinai, šiaip jau tas pristatymas, kur buvo tų grėsmių standartinis, jisai vienas dalykas, jisai buvo pakankamai ramus. O jeigu neskaičiuosim tos kaip sensacijos, nesensacijos, kad prieš porą metų rusų bepilotis aparatas užskrido iš Baltarusijos, nukrito Lietuvoje ir buvo nagrinėjamas. Kas ten rusiško yra. Bet šiaip, nei demaskavimų nebuvo, kažkokiu tai ten tų, kaip anksčiau duomenimi visokie veikėjai, kurie dirba Rusijoje arba yra šiaip prorusiški. Račas, Paševeckai ir panašiai. Nu, tai visokie kitokie tenai. Ir aš turbūt sutiksiu su saugumo vadovu Jauniškiu, kad iš tikrųjų per pasarusius kelerius metus tiek Lietuvos tarnybų griežtas darbas Rusijos visos agentūros. Kokybiškas darbas, geras. Būtent, jis yra griežtas darbas, kokybiškas darbas ir kartu visuomenės išaugęs nepakantumas iš tikrųjų labai smarkiai apsunkino visai štai prorusiškai prorusiškam gaivalui veikti prieš Lietuvą. Lietuvoje, taip. Bet ataskaitose pažymima, kad veikiama už Lietuvos ribų. Ne, tai čia savaime suprantamas dalykas. Nu, ir man keista, kad tik tai dabar apie tai pradedama šnekėti, arba kad tik dabar tuo rusai pradeda užsiimti. Juk žiūrėk, turint galvoj, kiek lietuvių važinėja pastovai, supranti, komandiruotės, atostogas, šiaip, nu, tai tiesiog sėdai į lėktuvą, įskridai, praskridai, niekas gali tikrina dabar. Europos Sąjunga, Šengenas, žinai. Čia, jeigu tu, tarkim, pavyzdžiui, dirbi kokiai valstybės tarnyboj, savaitgalį sėda į mašiną, kad ir įstonomavęs, pavyzdžiui, ir nuvažiavai na, į kitą šalį, supranti, kas ten tavęs sužiūrės. Ir be abejo, kad darbas su tokiais yra daug paprastesnis. Nes nugaliausiai žmogus yra atsipalaiduoja išvažiavęs, nuskrenda kur nors į Alaniją tenai, arba į Egiptą, į Šarmę šeiką gulį, voliojasi, simpatiškos Rusijos aplinkui vaikšto, žinai, užpakaliais ir kitom grožybėm mosikuodamos. Paskui žmogus atsibundė, supranti, visas gražiai su nuotraukų komplektu, žiūrėk, pažiūrėk, kad gal nusinčiam tavo žmonai. Nu, tik klasikinis variantas, bet, žinai, kai sakoma, žvalgyboje verbavimas per amžius amžinuosius nesikeičia. Moteris, pinigai, karjera. Jeigu tu nuvažiuotum į Alaniją ir sutiktum Rusiją su celiulitu, pasiduotum jai? O, be abejo. Ne, dabar jau ne. Vat prieš kokius trejetą metų... Tu galėjai pasiduoti, bet prieš po to jai nupjau galvą ir išmirti. Ne, taip, tai, žinai, aš atsimenu, prieš kokį dešimtmetį turbūt Lietuvos ryte buvo tekstas parašytas, akivaizdžiai informacija nutekinta iš Valstybės saugumo departamento. Man žodžiu, Rusijos ambasadų stogų dirbęs vienas rusų žvalgas, beros iš garų, bet negaliu garantuoti, kad galėjo būti ir svarčiokas, vadinamasis iš SVR, tai yra užsienio žvalgybos tarnybos, kurie anksčiau. Užbavai Ne, vnešniai. Vnešniai, sakyčiau, čia nesminis, bet vienas žodžiu, kadrinis rusų žvalgybos karininkas buvo, kaip jisai ten turėjo problemų šeimoje. Ar jisai ten buvo kakaldas vadinamasis, ar jam ten problemų su potencija buvo. Kas yra kakaldas? Nu, kuris mėgsta žiūrėti, kaip jo žmona kitas vyras tvarko. O Jėzus Marija. Ja. Kaip negražu. Kaip negražu. Neskat. Nu, ir mūsų kontržvalgyba užfiksavo, kaip jisai samdo berniukus, kad jie tvarkytų jo žmoną, o pats tuo metu sėdė, žinai, ir vodkę šinkuoja. Nu, ir tą dalyką, kaip savime suprantama, užfiksavo, žinai. Nu, ir galima suprasti, kad atėjo apie jį pasišnekėti, apie galimą bendradarbiavimą. Na, rusas pasirodė kietas, jisai akivaizdžiai pasiuntė velniop mūsiškius, nu, štai tapo persona non grata, buvo išvytas iš Lietuvos, na, ir atsisveikinimu, taip sakant, visa istorija buvo nuleista į žiniasklaidą. Bet čia yra klasikiniai tokie dalykai. Tai yra asmentų gaudoma. Gal jis patiria malonumą ir kai žiniasklaida patenka jo... Ne, vien tas dalykas, kad jisai buvo oficialiai išgrūstas, supranti, kaip žvalgas, tai aišku, jau jam karjerą supjaustė, bet kita vertus jisai bent jau, na,
saviškio kise pasirodė, kad neišdavė tėvynės. Tai matyti, tenakai, sakoma, problemų per... labai blogų neturėjo. Neikišo į pečių, kaip pasiūrovo parašyti. Jie, supranti, bet tiesiog yra kitas dalykas, kad pas mus žmonės kartais įsivaizduoja, jog, na, kas čia mane verbuos? O ką aš čia toko žinau? Klausyk, Jėzus Marija, nu nereikia, kad tu pas kažką tai žinotų. Pakanka, kad tu turi prieimą prie kažko, tai kas kažką žino. Nu, bet kuris žmogus, kuris ar valstybės tarnyboje dirba, ar Seime, pavyzdžiui, aparatė dirba, šiulė kalba apie politikus, tiesą sakant, nors tos turbūt ir berbuot nereikia, tie patys siūlo savo paslaugos, štai Pyteriu. Žiūrėk, man įdomus momentas, ne vieno kandidato į prezidentus nėra Maskvai naudingo. Matyti, ne, kad naudingo, bet kad, kaip tam pasakė jauniškis, kad kad maždaug maskvietiško kandidato nėra. Tai matyt, VSD ir antro operatyvinio tarnybų departamentas netraktuoja to išsigimėlio su išpūvusio sreptuvę Kuraičio. Ko tokio? Kazimiro Juraičio. Jis irgi eina į prezidentus. Palauk, klausyk, tai tu nepainiok. Pasakymas, kad eina, tai dar nereiškia, kad jisai denai bus kandidatas normaliai. Nu, jė. Na, tai žinok, tu nepamiršk, kad nu, kandidatai yra tie galiausiai, kurie surenka parašų kiekį, arba yra iškelimi partijos, supranti, yra registruojami vyriausios rinkimų komisijos. Auštrevičius kandidatas yra. Auštrevičius nežino, kas yra nacionalizmas. Gerai. Gerai, bet čia kiti dalykai, žinai. Už tai yra šitas Juozaitis. Na, taip, Juozaitis yra. Ir... Aš tikrai nemanau, žino, kad jisai, pavyzdžiui, būtų specialist projektas paskvo. Aš irgi nemanau, jis tiesiog yra durnis. Jisai yra žalingas durnis. Taip. Nes at, mes čia dabar toliau kalbėsim apie daugkartinius mūsų patronų prašymus, apie mažiekių naftos privatizavimą ir kitus dalykus. Tai aš prieš to, kai mes perinam į uždarą laidos dalį, priminsiu, kad Arvydas Juozaitis to istorijoje suvadino pakankamai svarbų ir labai bjaurų vaidmenį. Nes kada reikėjo vyti iš Lietuvos Viljamsą, kuris niekšiškai amerikoniškai atsisėdo į mažeikių naftą vieton gerojo doro rusiško Lukoilo, tai nuo nacionalinės bibliotekos laiptų maurojo asmeniškai Algirdas Mykolas Brazauskas, o šalia jo stovėjo Juozaitis iškėlės plytą ir grasino amerikiečią. Taip kad čia jisai, iš šio projekto nereikia daryti, jisai yra toks, einam prie mažeikių naftos. Gerai, mes dar kartą kviečiam tuos, kurie kažkodėl neturi vieno dolerio ar ten 5 dolerių mėnesį, padarykit tai ir matysit viską. O dabar mes prie mažeikių naftos, taip.